Sveiki. Norėčiau parodyti Marse paslėptus dalykus, kurios nuotraukose užtušavo, bandydami paslėpti nuo smalsiokių. Tai užtušuotas didelis plotas, jo pakarščiai visur matosi taip, lyg uždėta būtų kita nuotrauka. Ir kraštuose matosi kažkokio tai statinių pastatų sienos, ryškus kontūrai. Paskiau pakrašty dar einam čia visur krašte tas pats. Čia, matot, priartinu. Čia kampas ir pastatas, matot, čia, taip pat čia kvadratinis kažkoks, čia ir taip toliau. Galima prie visą sieną važiuoti. Gerai, važiuojam toliau prie kitų vietų. Parodysiu žuvies formos dalyką. Šita žuvelė yra 18 km ilgio, nuo galo iki galo. Gali būti nupieštas kaip ženklas, kaip perspėjimas. Hipotezių įvairiausių gali būti. Koordinatės žinomos. Toliau keistas tunelis. Tokių tunelių yra pastebėta ir Mėnulyje. Jo ilgis tik 50 metrų, bet jisai keistai tiesus yra. Labai tiesus. Ir pabaigai pati keščiausia dalyka, kuris buvo atrastas maždaug prieš metus, koordinatės irgi žinomas, internete buvo pasirodęs YouTube'ai kaip pastatas jėgainė, ko gero, ar tiesiog kažkokia filtravimo stotis, oro filtravimo stotis, lygio sienos, čia gamta tokio negali sukurti, šiek tiek užtušuota, ir maži pastatėlį aplinkui. Jisai nėra ryškus, bet jūs matote kontūrus. Tai tiek paslapčių yra Marse, yra ir vandens jūros, ir visa kita, tik tai jūs paieškokite ir pakeisite spalvą, tą, kurios dabar yra padarytos jodos, padarykite mėlyną, pamatysite, kad ten yra vanduo, ir miškai, ir pastatai. O trumpai tiek apie Marsą. Galbūt vėliau sužinosite šokiruojantę žinią, kad žmonės jau seniai tenai dirba ir jau seniai buvo paruoštos vietos bazės juos senai perkelti. Aišku, ne taip kaip savanorius, greičiau kaip vergus. Tai tiek.